Mažeikių krašto koalicija kitaip. Mes už naujų darbo vietų kūrimą. Mes už šiltą, atvirą ir tiesų žodį. Mes už jaunimo sugražinimą namo. Mes už sveikatos sistemą orientuotą į žmogų. Mes už prasmingą ir turiningą laisvalaikį. Mes galime Mažeikiuose gyventi kitaip. Ateik ir balsuok. Mažeikių krašto koalicija kitaip. Geros permainos Mažeikių kraštui. Sąrašo numeris 1.